3 minutės beveik sužaista pirmajame kelinyje. Rokas Giedraitis. Prie pat jo buvo Arnas Butkevičius, tai nesutraukė Rokui Giedraičiui. Ir dar vienas šansas. Rokas Giedraitis buvo šalia ir vėl nesugaudo niekas Roko Giedraičiui. Žvalgosi vienas į kitą klaipėdiečiai, o Rokas Giedraitis. Kameronas Sairsas, Gintaras Leonavičius, Rokas Giedraitis. Dabar pataikantis tritaškį itin aukštą trajektoriją. Asemas Marėjus ir Karolis Guščikas, Šiaulių penketukas. Taip, 3.30 lieka iki kelinio pabaigos čia. Kokį tritaškį pataiko Rokas Giedraitis. Na, ir jeigu Šiauliai laimės, aišku, MVP yra šis žmogus. Bet pusė MVP yra ir Gintaras Leonavičius. Tiesiog šie du žaidėjai savo individualiu meistriškumu Šiaulius pakelė į priekį, Šiauliai pasimokė. Ten jau dvigubinimų nebuvo. Nieko neliko laisvo prie tritaškio linijos. Rokas Giedraitis žvėris šį vakarą. 25 taškai. Nieko negali padaryti su juo Neptūno komanda.